Va, šiandien mes pratesim tą temą, jo, vat, pas Gitaną mes trečią dalį rašinėjom, jo. Dabar bus ketvirta dalis, tos pačios temos, kaip priimti malonę. Kaip priimti malonę, žinot, ir kuo daugiau žiūri į tą temą, aš matau, kad jai nėra pabaigos iš tikrųjų tai temai. Todėl, kad kokią rašto vietą tu nepaimsi, nu, gal ne kiekvieną, aišku, bet labai daug rašto vietų, kur mes matom, kad mums reikia būtinai dviejų komponentų. Jo, mūsų bazinės rašto vietos, aš pakartosiu jo tiems, kurie neklausė nuo pradžių, aišku, aš labai raginu nuo pradžių paklausyti, tai yra Efeziečiams 2:8-9, nes jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą, ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana, ir ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Taigi čia mes matom, kad Paulius labai aiškiai rašo Efeziečiams, kad mes esame išgelbėti malonę per tikėjimą. Tai reiškia, Dievas davė malonę ir mes tą malonę priimame tikėjimu. Reiškia, reikia dviejų komponentų. Romiečiams 5:2, labai stipri rašto vieta, kuri sako, per kurį tikėjimu pasiekėme tą malonę, kurioje stovime. Reiškia, tikėjimu mes pasiekėme. Čia toksai veiksmas parodytas. Kaip ranka, galim pasakyti. Jo, kažkas tikėjimą vadina kaip vamzdis, jo, kažkas sako, čia kaip upės krantai, jo, kažkas sako, tai yra kaip tiltas, jo, mes galim pasakyti, kad čia kaip ranka, kurią aš imu, tai, ką Dievas davė per savo malonę. Jo, ir mes su jumis kalbėjom anksčiau, aš trumpai priminsiu, jo, kad yra, va, aš šitokį tą paveiksliuką primityvų paišiau, kad yra tokios kaip dvi kelio kraštutinumai tokie, jo, kai yra viena kažkokia tai stovykla žmonių, tikinčiųjų, kurie sako, kad, nu, toksai visiškas fatališkumas, kad va, tai yra Dievo malonės, Dievo, bet jie tai asocijuoja su tom, kad viskas yra apspręsta, kad Dievas yra nusprendęs, kas bus išgelbėtas, kas nebus išgelbėtas, iš karto jau viskas tipo aišku, kas keliaus į pragarą, kas nekeliaus į pragarą, ir mes nieko negalim padaryti, ir šitoj stovykloj tokia apatija dažniausiai, todėl, kad jie nieko negali padaryti, vat jeigu atėjo liga, reiškia, čia Dievo valia, todėl, kad viskas yra Dievo valia, vat karai vyksta, nu ką daryti, čia Dievo valia, ir vat tokioj, jo, mes ten plačiau kalbėjom anksčiau, aš nebesikartosiu, yra kita stovykla, kur tokie kitas kraštutinumas, kurie tokie darytojai mes jos pavadinom. Jie sako, kad viskas nuo mūsų priklauso. Čia mes užtariam miestą, čia mes ten skelbiam, kad būtų tas ir anas, čia mes ten nusprendžiam, kad kada vyks tas dalykas ar tas dalykas. Ir mes apie viską turim melstis, ir toj stovykloj problema yra tai, kad žmonės visą naštą, visą sunkumą, visą išgelbėjimo naštą prisima sau. O tai yra nepakeliamas svoris. Tą svorį gali pakelti tik tai Jėzus Kristus. Jėzus yra gelbėtojas, Jėzus tai padarė ir jo darbas yra tobulas, jis pasakė atlikta, viskas yra padaryta. Jėzus aukos pakanka, jo visiškai pakanka. Tų darytojų stovykloj dažniausia kokia problema, kad žmonės labai greitai išdega. Ta prasme, jie atrodo pasineria pirmiausias tas pirmas susitikimas su viešpačiu, aišku, tu įkvėptas, tu džiaugiesi, kad tu išgelbėtas, ypač jeigu ten iš kokių baisių aplinkybių tave Dievas išgelbėjo. Ir tu pasiruošęs daryti bet ką, reikia bėgti, reikia šaukti, reikia klikti, reikia ten pasnikauti kiekvieną dieną ten dar kažką daryti. Tu sakai, be problemų, dėl Jėzaus, bet ką. Ir tai yra, nu kaip sakyti, labai gera intencija iš principo, toks noras, entuziazmas. Bet kada tu darai to, ko Dievas iš tavęs neprašo, arba iš vis net, nu, ne į tą pusę eini, anksčiau ar vėliau tu labai labai pavargsi. Ir po to priešas ateina su visokiom mintim, ai, tai čia gal iš vis ne Dievas, tai čia gal Dievas tau kažko neduoda, ateina kažkoks nepasitenkinimas viešpačiu. Vat mes ten, pavyzdžiui, pavyzdys, žmonės, nu, realus liūdimas, ne iš mano gyvenimo, žmogus dalinosi, sako, mes, va, prabudimas, 90 metai Lietuvoj, va, mes visi bažnyčioj, mes pastoviai skelbiam, mes pastoviai važiuojame konferencijas. O palauk, o kaip šeima? Ai, tai Dievas pasirūpins, pastorius pasakė. Dievas pasirūpins vaikais, Dievas pasirūpins jų išsilavinimu, Dievas pasirūpins jų būklę. Jūs važiuokit, va, reikia ten visus finansus irgi ten, viską ten. Rezultatas, vaikai užaugo ir jie sako, mes nenorim tokio Dievo, kuris iš mūsų pavogė tėvus.
nu, vat, konkretus liūdimas jo. Ir, ir realiai, ta prasme, žmonės nenori to matyti, nenori to girdėti. Netgi nemažai pavyzdžių, kada suyra santokos, kai ten, pavyzdžiui, žmona dega, vyras ne taip dega, bet, nu, jam irgi aktualu, bet jis ne taip dega. Bet žmonos niekada nėra. Jinai evangelizacijai, jinai maldoj, jinai ten pasnikė, jinai ten dar kažkokio konferencijoje, po to kažkokiam moterų susirinkime, ir be galo. Nu ir po to žiūri skirybos, jo, nu, aišku, apkaltina tą vyrą, kuris nebuvo ten visur kitur, bet iš kitos pusės palauk, o tu šeimoj buvai, tu, nu, kaip sakyti, tu statydinai santykius su to vyru, tu statydinai santykius su tais vaikais, ar tu rūpinais jais, jo, jeigu mes kalbam dabar apie moterį, bet tas pats ir iš vyrų pusės. Yra tos pačios istorijos, kai vyrai yra labai užsidegę, mano žmona nesupranta, mano žmona ten na, ir vat kaltinimai tik tai vyksta, kad žmona privalo būti tokia pat, bet jeigu Dievas jūs sujungia, reiškia, reikia būti kartu. Dievas parodys, kaip judėti kartu. Skirybas, be abejo, Dievas laimina ir praveda per visus baisiausius dalykus, bet Dievas nekenčia skirybų. Aš trumpai pasakysiu, aš daugiau apie tai nesakysiu, jo bus kita tema, aptarsim ir tai. Taigi, mes kalbam apie tai, kad mes esam išgelbėti malonę per tikėjimą. Ir dar vienas pavyzdys buvo, kaip su mūsų druska. Tai yra natrio chloras. Jo valgomoji druska, be kurios žmogus gyventi negali. Jo, kas nežinot, kad visiems reikia druskos, kad vien tik tai vandens nepakanka, reikia švaraus vandens ir druskos. Vat tame tirpale vyksta visi procesai. Bet kas įdomu, kad druska susideda iš natrio ir chloro. Natris tai yra baisus elementas, labai aktyvus ir tai yra nuodai. Chloras, nu turbūt visi girdėjo, chloras yra chloras, jo baisiai kvepia, dezinfikuoja, aišku, labai gerai, bet nuodas baisus, trupučiuką visai ten mažo kiekio reikia, kad žiauriai apsinuodyt. Bet kartu paėmus, tai yra natris chlor, tai yra valgomoji druska, tai vat tie kraštutinumai, kai žmonės sako, vat tik tai malonė ir daugiau nieko, tave gali nuvesti į kraštutinumą, kuriame nėra gyvenimo. Ir vat aš čia tokį skardį nupaišiau, aišku, aš atsiprašau už mano piešimus, ne mano stiprioje pusė, bet ta prasme, kad tai yra skardis, nuo kurio galima labai žiauriai nukristi, nusiridenti iš vis į bedugnę. Ir tas pats yra ir kitoj pusėj. Jeigu tu užkrausi ant savęs visą atsakomybę, visą naštą išgelbimo, visą naštą išgydymo, visą naštą aprūpinimo, visą naštą apsaugos, kad čia viskas priklauso tik nuo tavęs ir nuo tavo visų skelbimų, nuo tavo visų ten, reiškia, šaukimų, nu, irgi liūdna situacija, labai didelis pavojus, kad per gan greitą laiką tu nusivilsi ir nueisi visiškai ne to keliu. Va, tikėjimu mes galime priimti Dievo duotą malonę. Tikėjimas reikalingas, kad priimti tai, kas jau yra duota. Tikėjimas atskirai ir malonė atskirai nieko mums neduos. Vat netgi šiandien žiūrėkit, mes meldėmės jo ir visiems žinoma frazė. Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė viengimį sūnų. Ir toliau, kad kiekvienas, kuris ką daro, tiki, nepražūtų. Žiūrėkit, kažkas jau dabar yra tokie kraštutinumai, kažkas jau pamokslauja, kad va, Dievas atidavė sūnų, tai išgelbėtas visas pasaulis ir visi išgelbėti ir tik tai vieni žino, kiti nežino. Nu, bet žiūrėkit, reikia skaityti iki galo, kad visi, kurie tiki, jo nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Tai reiškia, Dievas davė malonę, Dievas davė sūnų ir dabar ką, visi išgelbėti? Nu, kol kas ne. Išgelbėti tik tai tie, kurie tiki, priima, ištiesia tą ranką, priima į savo gyvenimą ir tai turi, ir tada tu esi išgelbėtas. Bet jeigu tu tai nepaimei, tu negali būti išgelbėtas. Potencialas taip yra. Dievo žodis sako, kad Dievas nori, kad visi žmonės išsigelbėtų ir pažintų tiesą. Tokia yra Dievo valia. Kad visi žmonės išsigelbėtų ir pažintų tiesą. Reiškia, tokia valia yra, bet dar reikia žmogaus dalyvavimo, dar reikia to žmogaus pasirinkimo, kad žmogus ištiestų tą tikėjimo ranką, kad jis patikėtų, nors žodis vėlgi mūsų mokina, tikėkite, turėkite Dievo tikėjimą. Jo, čia mes gal atskirai kitą kartą pakalbėsim, kad iš tikrųjų tas tikėjimas, kurį mes turim, tai yra dieviškasis tikėjimas. Nes Petras rašo, aš rašau šitą laišką tiems, kurie turi vienodai brangų tikėjimą. Tai yra tas pats tikėjimas, kuris buvo pas Petrą, jisai yra ir pas jūs, jeigu jūs esate atgimęs žmogus. Va, taigi,
tai yra labai, labai svarbu suvokti va šitos dalykus, kad Dievas viską paruošė, viską davė ir dabar jisai laukia mano atsako. Jisai sako, ar tu priimsi, jo aš tau duodu gyvenimą, ar tu tai priimsi. Kažkas sako, nu nerealu, negali būti. Mes Dievo vaikai, mes aprūpinti, mes išgydyti, čia kažkokia nesąmonė, negali būti taip gerai. Vat čia gali būti barjeras. Ir atrodo, vat stalas prikrautas vaišių, tu sėdi prie to stalo, visko yra, visokiausi skanėstai, sveiki, skanus, viskas nuostabu. Bet jeigu tu jų nepaimsi, tu jų nevalgysi. Jeigu, pavyzdžiui, dabar aš jūs susodinčiau, va, prikrausim dabar stalą ir aš jums visiems surišiau rankas. Ir jūs sėdėtumėt prie to stalo, nu va, viskas yra. Supranti? Bet, nu šiuo atveju, va, yra surištos rankos. Mes tiesiog, tai automatiškai darom, mes apie tai nepagalvojam. Bet žiūrėkit, bet mes kiekvieną kartą imam. Sako, va, viskas yra, tai kaip ir automatiškai aš tai turiu. Jeigu tu nepaimsi, tu neturėsi. Pavyzdžiui, pas tave namie, bute, kur tu gyveni, gali būti kažkoks tai daiktas, labai reikalingas, labai brangus. Ir jisai guli, bet tu nežinai kur. Tai yra tas pats, kaip jo nėra. Suprantat? Kaip su tiesa. Jeigu tu atradai tiesą, bet tu jos nepritaikiai į savo gyvenimą, tai yra tas pats, kad tu jos neradai. Supranti? Tai yra, nu, lygiai tas pats. Gerai. Judam toliau. Reiškia, mes su jumis skaitėm istoriją apie karalių Juozapatą, jo, kai ten buvo išėję didžiuliai pulkai prieš žydus. Ir Dievas pasakė, tai yra mano karas, bet jiems kažką reikėjo tikėjimu padaryti. Ir kada jie tai padarė, jie pamatė fantastinį stebuklą ir buvo fantastiškai aprūpinti. Ir toliau mes su jumis nagrinėjom Abraomo. Iš pradžių Abraomo, po to jisai tapo Abraomas, jo. Abraomo istorija, kaip jisai tapo Abraomu, jo, kaip jisai elgėsi. Aš dabar trumpai pagrindinius punktus pasakysiu, jo, kad kai... Nu, pirmiausia, jam buvo 75 metai, jo jisai jau buvo suaugęs žmogus, ir Dievas jam sako, palik savo žemę ir išeik. Ir jis patikėjo Dievu. Jisai patikėjo ir jis tai padarė. Ir jis tai daro ilgai nemastydamas. Kodėl aš tai akcentuoju? Todėl, kad nu, yra krikščioniški filmai. Ačiū Dievui už krikščionišką kinematografiją, bet kai kurie filmai, nu, jie tiesiog prieštarauja raštui. Ten atrodo tie patys veikėjai, bet jie prieštarauja raštui. Pavyzdžiui, apie tą patį Abraomą. Kai Dievas pasakė paaukoti Izaoką, aš tokį filmą mačiau, nežinau, matėt ar ne, tai ten parodyta, kad jis visą naktį kovojo su viešpačiu, ten meldėsi, verkė, kažkas sakė, kad ten viešpatė nereikia, ten ir panašiai. Bet rašte mes to neskaitom. Rašte mes skaitom, kad jis iš ryto kaip karininkas atsikėlė, paėmė savo tą vaiką Izaoką, paėmė malkų, jo paėmė dar porą tarnų ir viskas ir iškeliavo. Nors Dievas jam net nepasakė, kur konkrečiai tai reikės padaryti, Dievas pasakė, reikia paaukoti sūnų ir po to iš laiško žydams, laiško hebrajams 11 skyrius 17-19, mums atskleidžia, kad Abraomas tikėjo, jog Dievas prikels Izaoką iš numirusių. Žiūrėkit, Abraomas turėjo širdį supratimą, jeigu ir tikėjimą, kad jeigu Dievas pasakė, kad iš manęs gims tautos, ir Dievas labai aiškiai išskyrė, kad tai būtent bus per Izaoką, jo, jeigu mes vėlgi įdėmės skaitysim pradžios knygą, ten labai aiškiai Dievas pasakė, ne, palaiminti bus per Izaoką, ne per Izmaelis, kurį jisai pagimdė nuo tarnaitės. Kai jisai iš pradžių vat, pabandė pats išspręsti tą klausimą, jam, nu, atsiminat, beveik 100 metų, ir jis pabando tai padaryti, bet Dievas paskui labai aiškiai sako, aš sako, Izmaelį irgi palaiminsiu, kadangi jis yra tavo siekla. Bet palaiminimai mano tavo kartoje eis per Izaoką. Va čia visako, nu, labai aiškiai Dievas parodo tai. Jeigu atsimena, tai pas Abraomą iš tikrųjų paskui buvo dar daug tų vaikų. Jis paskui dar 6 sūnus pagimdė. Ta prasme, kai jau mirė jo žmona, jo, jis ją palaidojo, po to pas jį buvo dar žmona ir jisai dar 6, ten net neaišku, kiek ten buvo dukterų, todėl kad kiekvieną dukterį neužrašo, bet dar 6 sūnus buvo.
Tai pas jį daug buvo sūnų rezultate, bet palaiminimą eina būtent per Izaoką. Ir žiūrėkite, ir Dievas jam sako, kad tu turi man paaukoti. Tais laikais paaukoti, čia mes dabar neturim to supratimo. Pas mus dabar paaukojimas, tai ką, tai ai, tai čia vėl apie mano piniginę kalbės. Jo, vėl ten bandys iš mane kažką išlupti. Ne, išlupti nieks nebando, bet tada Dievas kalbėjo apie mirtį. Ta prasme, reikėjo nužudyti, reikėjo papjauti. Jo, ta reiškia auka, dažniausiai tai buvo gyvuliai, žmonės aukodavo tik tai pagonis, bet ta kultūra visa buvo aplinkui ir, nu, Abraomas ką jisai daro? Jisai, Dievas pasakė, reiškia, aš darau. Matot? Ir jis paima sūnų, viengimį sūnų, jisai paima, nu, viską, ko tam reikia, ir jisai iškeliauja. Ir parašyta, jie 3 dienas keliavo. 3 dienas. Tai reiškia, buvo laiko suabejoti. Jo, labai svarbu išstovėti tikėjimį. Jo, mes būna kažkokį gaunam pranašystės žodį iš Dievo, arba perskaitom ir tą eilutę labai aiškiai užsifiksuoja, Dievas tiesiog remo prakalba. Pavyzdžiui, tu esi išgydytas Jėzaus žaizdomis. Ir žmogus, nu viskas, aš tikiu, kad aš esu išgydytas. Ir bėga tikrinti. Ai, nu ne, va žaizda neišnyko. Čia netikėjimas. Čia netikėjimas. Supranti? Tikėjimas tai yra ramybė tame, kad Dievas pasakė. Ir ramybė ne akimirksninė, bet tai yra laike. Tu tame pasilieki. Tu tame esi. Viskas. Aš tikiu. Aš iš to gyvenu. Aš nusprendžiu eiti tikėjimo keliu. Ir kaip stiprinti tikėjimą, mes žinom jo, kad Dievo žodis, tikėjimas ateina iš Dievo žodžio klausimo. Tai reiškia, mes skaitom, mes klausom, mes bendraujam su šventaisiais, mes meldžiamės. Va, bet tai yra procesas. Ir žiūrėkite, ir Abraomas ėjo kelias dienas, kai parašyta po to, jam Dievas parodė, kad va ant šito kalno reikia paaukoti sūnų. Aš perskaitysiu tą rašto vietą. Taip. Po šių įvykių Dievas išbandė Abraomą. Jo, tai buvo išbandymas. Jis tarė jam, Abraomai, šis atsiliepė, aš čia. Paimk savo sūnų, tęsė jis savo vienturtį sūnų Izaoką, kurį myli, nueik į Morijos kraštą ir paaukok jį kaip deginamąją auką. Ten viename kalne, kurį tau parodysiu. Iškart nepasakė, kuriame kalne. Pakylęs anksti rytą, žiūrėkit, sekantis tas sakinys. Viskas, taškas, sekantį rytą. Jis atsikelia ir eina. Aišku, tame filme, nu kaip jie gali pasakyti, nu va čia neparašyta, kas vyko naktį, mes galvojam, kad taip vyko. Nu bet apie Abraomą, kai skaitai, visur parašyta, kad jisai iš karto tai darė. Įdomu, kad jam Dievas sako, palik žemę, jis atsikelia, viskas palieka. Ką reiškia tais laikais palikti žemę? Nu, tai yra tavo giminė, tai yra tavo apsauga, tai yra tavo, nu, pažįstami. Jūs ten dažniausiai giminės kovoja vieną su kitom. O tu palieki, tu išeini pats. Tai yra labai pavojinga. Bet jis tai padaro, jis išeina iš karto. Kai ten Dievas jam sako, reikia apipjaustyti dabar visus vyrus, įsivaizduokit. Išeina jūsų vadovas, ta prasme, iš maldos kambario ir sako, viskas, šiandien visus reikia apipjaustyti. Visus vyrus. Ir jie tą pačią dieną apipjausti visus vyrus. Po to, aišku, jie ten visi sirgo parašyta, todėl kad, nu, čia yra, nu, rimta operacija, ta prasme, dalį kūno reikia nupjauti. Tai ir kraujas, ir visi kiti dalykai, ta prasme, ir skausmas, ir pasekmes, jo, viso to, bet jie padarė tą pačią dieną. Aš apie Abraomą, jo. Ir kada jam Dievas sako, reikia paukoti sūnų, jis sako, taip, kitą dieną jisai atsikelia, anksti ryte, ir pasiema viską ir nueina. Nu, kas nežino, aš pasakysiu, kad viskas baigėsi gerai. Jis jau paguldė Izaoką ant to aukuro, surišo jam rankas kojas, jau netgi pakėlė peilį, kad jį užmušti. Ir tuo momentu Dievas jį sustabdo ir sako, atsigręžk. Ir jisai atsigrėžė ir ten buvo avinas, kuris susipynė ten kažkur ten kerškiečiuose. Ir jie paukojo tą aviną ir viskas puikiai baigėsi, bet nu, ta prasme, Dievas niekada nesunaikins tai, kas tau yra brangu. Bet tu turi gyventi taip, lyg tai pas tau tai nebrangu. Ta prasme, Naujam Testamente mes skaitom, kad turintis kaip neturintis gyvena. Turėti yra gerai ir turėti daug yra labai gerai. Bet tavo prisirišimas, jo tavo buvimas, tavo mintis ir tavo apsauga ne tame, ką tu turi, bet tavo viešpatyje.
Ir va šitoj pozicijoje Dievas gali auginti savo vyrus ir moteris, jo, kad Dievas duoda, kad tai, ką jisai duoda, tavęs nenužudytų, kad tai nepadarytų iš to, kad tai nevirtų tavo stabu. Tai yra labai svarbus dalykas. Ir va, ir prašau, Abraomas pereina visą šitą išbandymą ir jisai tampa visos žydų tautos, reiškia, protėvių, bet kas svarbiausia, kad tikėjimas iš jo išeina. Jo, jisai pavadintas mūsų tikėjimo tėvu. Taigi mes, kurie esam ne pagal kraują žydai, jo, mes nesam žydai pagal kraują, bet mes esame jo vaikai, kadangi mumyse yra irgi tikėjimas. Tikėjimas. Jis patikėjo dievu ir tai jam buvo įskaityta teisumu. Ir Paulius ne viename laiške apie tai aiškina, laiške Hebrajams irgi apie tai parašyta, kad taip ir vyksta, kad esmė yra tikėjimas, kad mes patikim Dievo malonę ir tai mums įskaityta teisumu. Mes esame išgelbėti malonę per tikėjimą. Dievas sako, aš tau viską duodu, aš tau duodu dievišką į teisumą. Jo parašyta, kad Jėzus už mus tapo nuodėme, jo, o mus padarė dieviškojų teisumu. Reiškia, tu ir as esam dieviškos prigimties teisumas. Kažkas sako, baig, tu nematėjai, kaip aš šiandien šitą elgiausi. Jo? Tikėjimu tai priimama. Jo, ir eina kalba apie mūsų dvasę. Jo, Dievas pagimdė mūsų dvasę. Nu, baigiant apie Abraomą, aš galiu dar tokį dalyką pasakyti įdomų, kad mes nerandam nei vieno žodžio apie tai, kad kada Dievas pasakė Abraomui paukoti Izaoką, jo žmonai jis nieko nepasakė. Gali būti, kad jinai net nežinojo apie tai. Kodėl aš apie tai sakau? Todėl, kad būna situacijos, ir tai yra dažnas dalykas, kada jūs kažką tai gaunat iš Dievo, jūs nerasit patvirtinimo iš aplinkinių. Daug Dieve, kad pas jūsų aplinkoje būtų subrendę dvasiniai žmonės. Bet dažniausiai, jeigu jūs bėgsite kalbėti su aplinkiniai žmonėm, jie paneigs tai, ką jūs išgirdote maldoje. Tai, ką jūs išgirdote iš rašto į maldoje, jo, ką jūs Dievas prakalbėjo jūsų širdį. Turėkit omeny, kad patvirtinimo tarp aplinkinių ieškoti nereikia. Jūs galite melstis apie tai, kad Dievas tai patvirtintų ir Dievas patvirtina. Dievas parodys, kaip tai patvirtinti. Jis ras kelią, kaip jūs sutvirtinti tame kely, jeigu Dievas rodo ten. Ar kažkur judėti, ar kažką nupirkti, ar atvirkščiai kažką parduoti, ar panašiai kažkokiose reikaluose, jūs gavote iš Dievo. Jo, tai be abejo reikia įsitvirtinti, įsitikinti, bet turėkit omeny, kad jeigu žmonės aplinkui, nu, arba jie iš vis netiki, arba tiki, nu, sakykim, ne taip giliai, jo, arba ne taip besąlygiškai. Jūs negausite iš jų patvirtinimo. Tuo labiau iš pasaulio. Apie pasaulio kalbos nėra. Dievas mus veda tikėjimu, kad mes patikėjome, ką jis mums duoda, arba jisai sako, vat judėk tą linkme, pavyzdžiui. Ir pasaulis sakys, nu, pavyzdžiui, apie tą pačią mūsų stovyklą. Nu, kam tu kaupsi pinigus? Nu, kam tu važiuosi kažkur, tai ten savo atostogas tam skirsi? Nu, čia nesąmonė. Važiuok geriau į Turkiją. Ten daugiau prisivalgysi maisto, ten daugiau alkoholio nemokamo, ten jūra šilta, ten tra-ta-ta. Čia nesąmonė, kam tau ten važiuot? Bet jeigu tau Dievas sako važiuot, tai aš jau nebesitariu su tais. Supranti, aš tai turiu širdį ir aš sakau, Dieve, padėk man pasiruošti, padėk man viską, kad sustiguoti ir tas pačias atostogas, ir tas pačius finansus, ir ten visus kitus dalykus, kurių reikia, kad viskas suėtų į savo vietas. Ir Dievas būtinai padės. Dievas būtinai šitame klausime, nu, ta prasme, jeigu jis pasakė, nu, tai jis patvirtins. Jis visada parodys. Čia, žinot, nu kaip Dievas gyvas. Jis negali, kad jisai pasakys vieną kartą ir po to tu negauni jokio patvirtinimo iš jo. Jisai daugiau apie tai ne karto nekalba. Jo, be abejo, viską, ką jūs gaunat maldoj ir iš karto tai daryti, čia jau reikia tam tikram laipsnį būti, nu, Dievo balso girdėjimo, jo, čia jau labai svarbu. Vat mes ir einam prie to, kad, vat, išgirdau ir iš karto galiu daryti, bet pas tave neturi būti abejonių, jokių abejonių, kad tai yra Dievo vedimas, kad tai yra Dievo pasakytas žodis į tavo gyvenimą. Tai va, brangiai, taigi
iš Abraomo istorijos mes irgi matom, kad viskas, kas atėjo į jo gyvenimą, tai atėjo Dievas davė malonę, o jis patikėjo. Pavyzdžiui, kaip jis tapo labai turtingas. Jis išėjo iš savo žemės. Ir dar iki visų tų istorijų su apipjaustymais ir su sūnumis, jis parašyta buvo labai turtingas, kad netgi jam reikėjo su Lotu išsiskirti. Dievas apie tai pasakė, sako, tu išeik, jis tai padarė. Suprantat? Kas yra darbai? Reiškia, mes ne darbais esame išgelbėti, bet darbai parodo mūsų tikėjimą. Ir kaip Jokūbo laiške parašyta, jo, kad jeigu nėra tavo darbų, tai tavo tikėjimas yra miręs. Todėl, kad viską iš principo, ką mes darom kaip pasiekme to, ko mes tikime. Jeigu jūs paanalizuosite save, tai mes darome iš to, ko mes tikime, ir tai virsta darbais. Tai vat Jokūbas ir sako, kad jeigu nėra darbų, žmogus sako, kad tiki Jėzumi, bet nėra nei vieno tikėjimo žingsnio jo gyvenime, tai tada klausimas, kas čia per tikėjimas, jeigu nėra nei vieno žingsnio, tikėjimo žingsnio, jo? Tos pačios dešimtinės, tie patys finansai, jo? Tai yra tikėjimo žingsnis. Dievas sako, duok ir pas tave bus daug daugiau. Palauk. Matematikoje mokinomės, kad jeigu tu atiduodi, tai yra ženklas minusas. Tai reiškia, pas tave visada bus mažiau, negu kiek buvo pradžioj. O Dievas sako, jeigu vat nuo N atimti X, bus lygu daugiau. N plus kažkiek. Nu, nesąmonė atrodo, jo, taip mastant materialiai. Bet Dievo žodis taip mokina. Ir jeigu mes tai darom, reiškia, mums reikia tikėjimo, kad tai padaryti. Mes darom tikėjimo žingsnį ir kas jau vaikščiojot šitais keliais, jūs matot, kad tai nuostabiai veikia. Ir ne tik 10, o ir 15, ir 20, ir dar daugiau tų procentų, tu atiduodi ir matai, kad nieko nestokoji, kad nieko netrūksta. Bet tai yra vėlgi tikėjimo kelias, tai yra vėlgi tikėjimo žingsniai. Tu gali pradėti juos eiti tuo dydžiu, kurio tu šiandien gali. Dievas tavęs neprievartavoja ir nepliešo tavo, kaip sakyt, žingsnio. Čia jau psalmėse paskui parašyta, kad Dovydas sako, Viešpatie, tu išplėti mano žingsnį ir aš nepaslystu, aš stabiliai einu, ta prasme einu didesniais žingsniais, jo. Kažkas ten tūkstančius, galbūt dešimtis tūkstančių deda ir ateina dar daugiau ir eina tokiais žingsniais. Man tai kosmosas, jo, aš ten einu kažkokiu mažesniu žingsniu, bet svarbiausia, kad tu pradėtum eiti. Nors mažus žingsniukus tikėjimo, bet tu tai darai. Aš tikiu Viešpatie, kad atiduodamas, pavyzdžiui, jo, aš turėsiu dar daugiau, kad tu manęs neapleisi ir mano aprūpinimas neapribotas mano jėgom, kad tu esi mano šaltinis. Va, ir turbūt dar vieną dalyką pasakysiu šiandien. Taigi labai svarbu suvokti, kad Dievo darbas tavo gyvenime pagristas ne tavo darbais, bet jo malonė. Vat šitoj stovykloje, apie kurią kalbėjau, jo darytojų stovyklą, tikėjimų, kurie viską tik tai pagal jų tikėjimą. Ten gaunasi, kad viskas priklauso nuo tavęs. Jeigu tu kažką pražiopsoji, kažką nespėjai, kažką nesugebėjai, tai vat ir tie tau, ir nieko gero pas tavęs nebus. Ne, Dievas duoda malonę, bet tą malonę mes priimam tikėjimu ir judame šito keliu. Tai yra, tiesiog gyvybiškai svarbu. Taip, dar norėjau vat perskaityti labai, labai tokį stiprų žodį iš laiško Efesiečiams, kur Paulius meldžiasi. Žiūrėkit, apie ką meldžiasi Paulius. Aš vat perskaitysiu ir po to pabrėšiu vat momentus, kuriuos noriu, kad jūs irgi pamatytumėt. Efesiečiams, pirmas skyrius nuo trečios eilutės. Čia bus ne visos eilutės surašytos, o išrinktinai. Tebūna palaimintas Dievas, mūsų Viešpatės Jėzaus Kristaus Tėvas, kuris palaimino mus Kristuje visais dvasiniais palaiminimais danguje. Kad laikų pilnatvei atėjus galėtų suvienyti Kristuje visą, kas yra tiek danguje, tiek ir žemėje. Todėl ir aš išgirdęs apie jūsų tikėjimą Viešpačiu Jėzumi ir apie jūsų meilę visiems šventiesiems, kad jis apšviestų jūsų širdies akis, kad pažintumėte, kokia yra jo pašaukimo viltis, kokie jo palikimo šlovės turtai šventosiuose ir kokia beribė jo jėgos didybė mums, kurie tikime veikiant jo galingai jėgai.
Jeigu neskaitėt, tai gal čia atrodo labai daug visko, labai jums rekomenduoju paimti pirmą skyrių ir perskaityti nu bent 10 kartų. O galite ir daugiau perskaityti, tai labai galinga. Bet ką aš noriu atkreipti dėmesį būtent vat šitoje temoje, vat šitoje šviesoje. Žiūrėkit, Paulius sako, aš išgirdęs apie jūsų tikėjimą, reiškia jis sužinojo, kad jie tiki ir ką jisai meldžiasi. Žiūrėkit, jis nesimeldžia, Dieve, duok jiems daugiau meilės, duok jiems daugiau aprūpinimų, duok jiems daugiau apsaugos, apie ką didžiąją dalimi krikščionis dėja meldžiasi. Dieve, duok aprūpinimo, duok sveikatos, duok apsaugos ir taip toliau. Jisai meldžiasi, aš meldžiuosi, kad būtų apšviestos jų akys ir kad jie pažintų, kokia yra jo pašaukimo viltis. Kokie jo palikimo šlovės turtai šventosiuose ir kokia beribė jo jėgos didybė mums, kurie tikime. Tai paprastai kalbant, Paulius meldžiasi, kad mes suvoktume, kiek daug Dievas yra davęs. Jis nesimeldžia, kad Dievas daugiau duotų. Jis meldžiasi, kad mes suvoktume, kiek daug yra į mus patalpinta. Jo į atgimusius žmonės, be abejo, aš kalbu apie tikinčius, kurie patikėjo, kad Jėzus yra gelbėtojas, kad Jėzus yra tas, kuris atpirko mus. Per tai, kai Dievas reiškia, atgaivina mūsų dvasę ir mūsų dvasė yra visiškai atgimusi, jo, iš aukšto, iš naujo. Paulius meldžiasi, kad jūs suvoktume. Sako, kad jie suvoktų ir pažintų, kokia yra beribė jo šlovės darbų didybė, jo. Kiek ten yra nuostabių žodžių parašyta, ten net visko atsiminti neišeina. Ir trečiam skyriui, žiūrėkit, irgi panašus dalykas vyksta. Nuo 16 eilutės iki 21 skaitau. Kad iš savo šlovės turtų duotų jums sustiprėti jo jėga per dvasę vidinėme žmoguje. Vėlgi, jisai nesako, kad kažko tai trūksta. Jisai sako, kad yra vidinis žmogus, kuriame reikia sustiprėti. Kad viduje yra visi tie turtai, kurie jau yra išlaisvinti. Ta prasme, malonė jau duota. Dabar reikia tikėjimo, kad tą malonę jinai taptų tavo gyvenimo dalimi, tavo gyvenimo tikrovę, reikia tavo malonės. Nereikia maldauti Dievę daug dar kažko tai. Dievas yra davęs, Dievas yra išlaisvinęs ir dabar sakau tai, o kaip man tai priimti? Ištiesk tikėjimo ranką. Paimk tai. Užbaigsiu. Jo jėga per dvasę vidinėme žmoguje. Kad Kristus per tikėjimą gyventų jūsų širdise ir jūs įsišaknyje ir įsitvirtinę meilėje galėtumėte suvokti kartu su visais šventaisiais, koks yra plotis, ilgis, gylis, aukštis ir pažinti Kristaus meilę, kuri pranoksta pažinimą. Ir pažinti Kristaus meilę, kuri pranoksta pažinimą. Jis meldžiasi apie tai, kad mes visą tai suvoktume kartu su kitais šventaisiais. Suprantat? Visai kita kryptis maldos. Jaučiat? Visai kitas suvokimas, negu mums kažkada aiškino bažnyčiai, va, reikia melsti Dievo, pavyzdžiui, va tuos grandinės maldos. Va, ten vaikas vienas susirgo ir visi be abejo supranta, kad tai yra blogai, gaila to vaiko, tai va, padarykim grandinę maldos ir maldaukim Dievo išgydyti. Čia va, grinai va šitoj stovykloj sugalvoti dalykai. Dabar melskime ir po to pasakoja, kaip ten buvo apjungta 500 žmonių vienoje grandinėje, kad melstis už tą vaiką ir tas vaikstas visien myrė. Ir po to daro išvadas. Dievas nenorėjo jo išgydyti. Suprantat? Bet ta malda, maldavimas išgydyti, Dievas sako, aš jau padariau per Jėzų Kristų, aš tai padariau. Jėzus kentėjo tam, kad kiekvienas galėtų priimti tą gydomąją jėgą. Parašyta, kad mumise yra ta jėga, kuri prikėlė Jėzų Kristų iš aukšto. Man atrodo, va čia ir bus parašyta. O žmonės meldžia dalykų, kuriuos Dievas jau yra davę, negauna atsakymo, rezultato nėra ir daromos išvados, kad Dievas nenori. Bet Dievo žodis labai aiškiai sako, kad Dievas nori, kad visi žmonės išsigelbėtų ir pažintų tiesą. Jėzus atėjo tam, kad duoti gyvenimą apšiai. Nu kaip gali būti gyvenimas su lyga, argi tai gyvenimo apstybė? Tai yra gyvenimo skurdas. Taip galima gyventi su lyga ir mes tų pavyzdžių matom milijonus ir milijardus turbūt. Sako, kad iš vis nėra nei vieno visiškai sveiko žmogaus, kad kiekviename žmoguje yra ten lygų ir tokių dalykų esu girdėjęs, nežinau. Netikiu, kad tai tiesa, bet
Bet faktas, kad lygų yra labai daug ir žmonės sutinka su tom, bet gyvenimas apšiai, nu čia ne apie lygą, sutikit. Liga tai yra prakeikimas, liga tai visada yra kažkas tai blogo. Ir toliau jisai rašo, jo, koks yra plotis, ilgis, gylis, aukštis ir pažinti Kristaus meilę, kuri pranoksta pažinimą, kad būtumėte pripildyti visos Dievo pilnatvės. Va. O tam, kuris savo jėga veikiančia mumise gali padaryti nepalyginamai daugiau, negu mes prašome ar suprantame, jam te būna šlovė bažnyčioje, Kristuje, Jėzuje per visas kartas, amžių amžiais. Amen. Aleliuja. Dievas davė viską. Ir užbaigiant šitą dalį, jo brangiai, aš jo turbūt gal pasimelst kviečiu jo, kad Dievas tiesiog padėtų mums, pasuktų mūsų žvilgsnį iš va to bandymo kažką tai iš Dievo išprašyti, iš va to bandymo kažką tai gauti, kas yra duota, ir tiesiog eiti keliu priėmimo, eiti keliu, Viešpatie, aš žinau, kad tu to nori, aš žinau, kad tu nori, kad aš gyvenčiau apsaugoje, kad aš gyvenčiau tavo šlovėje, kad aš gyvenčiau tavo visiškam aprūpinime. Tai yra tavo valia, dėl to nereikia melstis. Tai yra jau duota. Dieve, padėk man tai pamatyti, padėk man tai suvokti. Gal kažkokie tai vėlgi mano veiksmai, jo, kaip su Abraomu buvo, arba kaip su Jozapatas, jo, jiems reikėjo išeiti su šlovinimu už pilies sienų ir atsistuoti prieš kariuomenę, kurie su ginklais išėjo. Jie tai padarė tikėjimu, tai iš išorės, iš šono atrodė, nu, kvailystė kažkokia, jo. Žmonės su smuikais išeina, reiškia, prieš kariuomenę, kuri su kardais ir ten su visais kitais dalykais. Bet laimėjo tie, kuriems Dievas pasakė, ką reikia daryti. Todėl mano malda, Viešpatie, parodyk man, kaip man priimti, kaip man sustiprinti tą tikėjimą. Ir galbūt tas tikėjimas turėtų išsireikšti kažkokiais veiksmais. Jo, jeigu aš kažko stokoju, šiai dienai, nu, pagal faktą, aš, pavyzdžiui, neturiu tos sveikatos, kurią tu man pažadėjai. Tai aš tada einu tuo keliu, bet aš nemeldžiu Dievę, duok sveikatos. Aleliuja. Tai davai, pasimeldžiam tada. Ačiū tau, mūsų Viešpatie, ačiū tau, Jėzau, kad tu davei mums viską. Kad tu davei mums viską gyvenimui ir devotumui. Tu pasakėjai, kad mes būsime paruošti bet kokiam geram darbui, Viešpatie. Bet kokiam geram darbui, Dieve. Ir mes prašome apreikšti, padėti kiekvienam asmeniškai. Tai yra unikalus kelias kiekvieno žmogaus. Kur visi tie turtai? Kur jie padėti, Viešpatie? Jie visi yra. Mes tai priimam, mes tai pripažįstam ir mes tikėjimu imame tuos turtus. Mes imame visko, ko reikia mūsų gyvenimui, nes tu esi mūsų gyvenimo šaltinis ir tu tai padarei. Ačiū tau, kad mokinimus, ačiū tau, kad rodai, Viešpatie, kad tikėjimo ranka tai yra labai svarbus dalykas. Aleliuja, tu davei malonę ir dabar mes ištiesiam tą tikėjimo ranką ir paimam visko, ko kiekvienam reikia šiai dienai. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen.